Sveiki visi, jūs esat Mezgimo kanale Megzti paprasta, aš esu Kristina ir šiandieną kviečiu pakalbėti, pabendrauti, pabūti ir sužinoti, kaip prasidėjo mano tie mezgiminiai metai. Paskutinis video buvo sausio 1 dieną, kuris, galima sakyti, užbaigė praeitus metus ir, padarė įžangą į šiuos metus. Tai dabar ką aš galiu jums tokio geresnio papasakot? Praeitus metus, kaip žinia, užbaigiau kašmyriškai. Megztinis, mylimas, vilkimas. Labai džiaugiuosi, kad jį nusimezgiau, jis yra be proto malonus nešioti. Tai yra geriausia, kas gali būti viename megztinyje. Tiek pluoštas, tiek modelis, tiek viskas. Tai absoliučią bazę aš nusimezgiau. Tai dabar, kaip ir minėjau, praeitus metus uždariau su kašmyru ir šiuos metus pradėjau irgi su kašmyru. Tai metų pradžią pradėjau su kašmyru, pradėjau megzti vyrui kepurę. Ta kašmyrą aš jau jums rodžiau, ten, kur daug kilometrų, 100 gramų, tiksliau 1,5 kilometro siūlų. 100 gramų, pirkau aš juos Kasalanoje, mezgiau 3,5 numerio virbalais ir numezgiau vyrui štai tokią visiškai paprastą dvigubą kepurę. Kepurė yra jau aktyviai nešiojama dėka mūsų šitų orų ir žiemos. Kepurė yra dviguba. Jinai yra tokia, šitas siūlo galiukas yra paliktas ne veltui, papasakosiu šiek tiek vėliau, kodėl. Tai yra tokia ilga, dviguba kepurė. Tai dabar kodėl yra paliktas šitas siūlo galiukas? Nes jis ją nešioja ir taip. Bet mano pirminis planas tai buvo jam numegzti kepurę, kuri turėtų dar ir atvartą. Kad jisai galėtų nešioti štai taip. Bet aš dėka savo didelių skaičiavimų ir visko galėjau, sakykime, apsimesti kokiom, 4-6 akim daugiau. Čia aš esu apsimetusi 118 akių. Nes kai aš atvartą, padarau, atlenkiu, jam šiek tiek, bent jau jis taip man leidžia žinoti, kad jam šiek tiek spaudžia. Tai jisai dabar nešioja tokią, sakykime, kepurę be atvarto, bet jinai turi šiek tiek per daug ilgio, bent jau kaip ją. Bet jisai ją vis tiek nešioja. Ir jisai eina ir mato, kaip kiti vyrai eina irgi su tom kepurėm, su čia styrančiais šitais visais dalykais. Ir nieko, žinokit, ir nešioja. Tai aš dar to siūlo esu taip nenukirpus, nepaslėpus, vien tik dėl to, kad galvoju, galėčiau aš būti dar geresnė žmona negu kad esu ir šiek tiek nuardyti vienos kepurės. Labai nedaug man jos reiktų nuardyti, gal kokius gerus 5 cm tik tai. Ir užbaigti per naujo ir jau šita kepurė galėtų būti visiškai pabaigta. Nežinau, galiu aš ją ant savęs pasimatuoti, kaip jinai atrodo ir kokio jinai yra aukščio. Moterim, tai man atrodo, tos tokios kepurės su šiek tiek laisvumo viršugalvyje yra visiškai gerai, visiškai paprasta. Bet vyram yra kažkas tokio. Sakau, jinai turi, kaip galit matyti, jinai yra tokia ganėtinai ilgoka. Bet pavyzdžiui, man tai jinai yra pats tas. Ir netgi, sakyčiau, netgi didoka. Tai Bet vyrui, nežinau, jis ją nešioja. Bet galvoju, kad aš galėčiau dar ją pataisyti, kad jinai būtų dar ir dar tobulesnė. Tai taip šita kepurė atrodo. Susimezgė. Žinokit, bijau pameluoti kiek, bet kažkas apie 100 gramų kašmyro. Tai manau, kad kašmyro 100 gramų Kasalanui kainuoja apie 24 ar 5 eurus, tai aš galvoju, kad tai kašmyriniai kepuriai tai nėra labai daug.
Tai va, tai toksai mano, žodžiu, pirmas kašmyrinis mezginys buvo. Kepurė vyrui. Dabar, ką aš mezgiau toliau. Galit matyti ant manęs. Negaliu pasakyti, kad aš labai jau čia vykusiai priderinau, žodžiu, tą liemenę su marškinėliais trumpom rankovėm, bet šiuo einamuoju momentu nelabai turiu ant ko geriau jum ją parodyti. Tai dabar šiek tiek priešistorės apie šitą liemenę. Pabaigus megzti kepurę, man liko ant virbalų tik tai mano Petit Megi kardiganas, kurį aš jau mezgu, nežinau, 4 mėnesiai. Gal pertėdu, gal šiek tiek mažiau, bet jau netoli to. Tai va, ir žodžiu, pabaigiau aš tą kepurę megzti, viską ir man labai prisireikė megzti kažką naujo. Kažką naujo, o ką naujo aš nesugalvoju. Ir pradėjau neršti, tai ten. Ir aišku, po to jau Instagramas, tai pas mus yra tas žvėris, kuris pagal tavo paieškas jau paskui tau maždaug jau pradeda, sakykime, tavo tą kontentą visą reguliuoti pagal tai, ką tu ieškai, ką tu žiūri ir taip toliau ir panašiai. Ir visai netikėtai, man pats Instagramas išmetė vienos dizainerės liemenės pristatymą. Tas pristatymas fantastiškas buvo ir katiniukas, ir spalva, ir modelis, žodžiu, viskas. Tai jisai man išmetė Močinits Taipei West. Ir ką jūs galvojat, kaip dabar atsimenu, buvo penktadienio vakaras. Ir žodžiu, aš rodžiau praeitam video, kad pirkau dar ką Salanai, kai pirkau vyrui, žodžiu, kepurį kašmyrą nusipirkau dar ir savo papildomai, nes prieš tai buvau dar pirkus apie 100 gramų to kašmyro. Ir ką jūs galvojat, ir žodžiu, nusipirkau tą prašymą, nes jau man, žinokit, yra tas toksai lietuviškas posakis, prisireikė kaip, sakykime, į tualetą. Jau čia su cenzūra. Tai va, tai aš nusipirkau, aišku, penktadienio vakaras, atsispausdinti, kur aš jo neturiu, mezgiau iš telefono. Mezgiau iš telefono visas tas schemas, viską, žodžiu, pasimezgiau ir mėginuką. Ir kas keiščiausia, pirmą kartą gyvenime iš pločio pataikiau į duotą tankį aprašyme. Negaliu sakyti, kad neapsidžiaugiau, bet vis tiek turėjau tą tokį įtarimą, nes aš niekada nepataikau, žodžiu, visai. Aš turiu kažkokį savitą, matyt, mezgimo tankį, kuris nesusisieja jokiais kanalais su mūsų, žodžiu, visom dizaineriam. Tai va, tai nusipirkau aprašymą, pasėmiau siūlus, pasimezgiau mėginuką, išploviau, pasimatavau, supratau, kad tinka, mezga. Ir ką. Ir tada jau tas mano projektas paėjo. Mezgiau, buvom ir apsirgę, žodžiu, čia šeiminiškai visi, tai kol gulėjau lovai, tol mezgiau. Ir ką, ir nusimezgiau. Aš juos nevadinu Taipei West, tai yra, kaip aš jaukiuosi, močios liemenė. Turiu bliuzelę iš močiutės skrynelės, tai va dabar turiu ir močios liemenę. Galiu pasirodyti, kaip jinai atrodo ant manęs, jeigu aš atsistosiu visų ūgių. Va, kaip tai atrodo. Štai tokia liemenė. Nežinau. Vat. Pažastų išėmimas nėra tas toksai labai gilus. Viską tik vienintelis dalykas, kad dabar reikia sugalvoti, su kuo ją nešioti. Šiaip pati dizainerė pačiam pristatyme ją laisviausiai nešioja ant skipliko kūno, be nieko. Man norisi kažko po ją. Tai va. Ir ką? Ir nusimezgiau. Aišku, šiek tiek pritrūkau to savo turimo kašmyro, nes aš ten turėjau apie 180 gal gramų dar. Nusipirkau papildomai 100 gramų, nes ašgi esu be galo gudri. Ašgi, kai pirkau pirmą kartą tą savo baltą kašmyrą, ką Salanai, ten buvo apie 100 gramų. Pirkau aš jį visai su kita intencija, visai kitam projektui, žodžiu, jau ir pamiršau netgi kam. Būna, labai dažnai tai būna, kad reikia čia ir dabar, megsiu tą ir tą, ir nenusimezgi ir paskui labai sėkmingai pamiršti. Ir ką, ir antrą kartą, kai aš pirkau, jau žodžiu irgi, man atrodė, kad aš tokį patį perku. Bet tačiau pasirodė, kad tai yra 2 skirtingi balti atspalviai. Ir kai man pritrūko jau to siūlo,
Kadangi aš mezgiau iš 4 gijų bendrai paėmus, mezgiau irgi 4 numerio virbalais, kaip rekomenduota aprašymė, nes ašgi klausykit tobulėjau, aš jau pataikau į tankius, kada niekada. Nepataikau tik tai iš aukščio. Tai va, ir nusprendžiau, kad jau reikia nuvažiuoti greitai į Kasalaną, nusipirkti to trūkstamo kašmyro. Galvau, pasimsiu abiejų po 50 gramų ir tikrai jau man užteks tai liemenį. Ir, žodžiu, nuvažiuoju ir, nežinau, kažkas mane myli iš aukščiau, ko gero, ir tenai yra 2 kamoliukus po 50 gramų, jau kaip manęs laukiančius, nes aš jau buvau nusiteikusi, kad reikės palaukti, kol man atvinios, o gal dar kažkurio atspalvio aš ir nerasiu. Nu, žinot, mūsų moteriška fantazija, jinai yra beribė, žodžiu, mes galim prisigalvoti visko, o visko. Tai žiauriai apsidžiaugiau, čiuptelėjau, žodžiu, dar tą 100 gramų kašmyro 2 skirtingų atspalvių ir parliekus namo mezgiau. Ir visumoje pasvėrus va šitą liemenę, jinai sveria 228 gramus. Tai aš to kašmyro dar trupučiuką turiu. Galvoju, kad teks man vėl apsilankyti Kasalanoje ir nusipirkti jo ir kažkur gal pridėsiu prie to savo balto pūkuoto siūlo, prie kurio aš, galima sakyti, nepritaikau nieko. O nepritaikau nieko dėl ko? Nes, kai mezgiausi mėginuką jau šitai liemeniai, aišku, aš būčiau galėjus jį pasiimti, bet nepasiėmiau, patikėkit mano žodžiais. Tai pirmą dalį to mėginuko mezgiau, dabar bijau sumeluoti, gal 4 gijom kašmyro ir 1 dėjau to savo pūkuokšlio. Balto jau net irgi neturėjau atsinešus, bet tikrai man rodos, kurios mane žiūri, žinot, apie ką aš kalbu. Ir tas pūkuokšlis, jisai duoda tokį kaip vatinį efektą, nemoku net papasakoti, tokį minkštumą, lengvumą kažkokį. O man liemeniai nepatiko šitas efektas, tai vat aš nusprendžiau mėgsti grinai iš kašmyro tik tai. Tai vat buvo toksai mano antras kašmyrinis procesas šiais metais. Ir ko gero mano kašmyriniai procesai sausio mėnesio buvo baigti. Sausio mėnesį mes dar turėjom, žodžiu, šitągi mezgimo susitikimą. Matėt, kad susitikom su Greta, jeigu žiūrit, ne? Pas Greta šiek tiek yra filmuotos medžiagos ir nuotraukų. Buvo labai maloni staigmena susitikti ten Greta, žodžiu, pabendrauti, pagert kavos, pamegzti. Tenai megzti aš nusinešiau kojinę. Ir pamegzti aš ją pamezgiau, bet vat, vėliau aš dar įkelsiu truputėlį, turiu pafilmavusi iš vakar dienos, vat apie tas kojines, irgi vat paspoilinu, išbėgu įvykiam už akių. Pamezgiau tenai šiek tiek kojines ir žinokit, ką aš dar mezgiau šitą mėnesį, mezgiau dar Megi kardiganą. Mezgiau Megi kardiganą, kuris vis dar yra pas mane procese. Turiu nulaužti, žinokit, aš ir šitą kardiganų kodą, nes kiek esu gyvenime pradėjusi megzti kardiganų, nesu užbaigusi nei vieno. Va taip. Tai aš galvoju, gal šitas Megi išgelbės mane nuo to kardiganų prakeiksmo. Tai šiam etapui aš turiu, kaip čia jums dabar parodyti, va štai tiek. Reiktų man megzti apie 30 cm nuo pažasties, dabar aš turiu kokius, sakykime, 24, bent jau kiek vakar matavau. Va, tai žinokit, dabar esu likusi su vieninteliu savo procesu ir ką, ir mes galioju aš jį po trupučiuką. Ir ko gero, didžiausia naujiena, kas nutiko, tai yra tai, kad irgi parodysiu šiek tiek vėliau, kad pagaliau laukiau ir sulaukiau naujų čiaugų virbalų. Jau man buvo taip neramu. Aš jau stebėjau visų parduotuvių, žodžiu, Instagramo storius, ką jie perka, ką jie kelia, ką jie gali paminėti, pasakyti apie juos ir taip toliau ir panašiai. Ir vieną vakarą, irgi stebėdamas storius,
užmačiau vienos siūlų pardavėjos, kad galima iš anksto užsisakyti čiaugų, nes jinai jau, žodžiu, yra padariusi užsakymą ir sausio pabaigoje yra planuojamas gavimas. Bet, sakykime, mano ir jos vertybės šiek tiek nesutampa, nes jos prekiavimo pagrindinė rinka yra Baltarusija, Rusija. Kiek aš galiu suprasti iš jos keliamo turinio. Ir vis tik tai aš nusprendžiau, kad aš dar turiu kantrybės ir aš galiu palaukti, kol pasaulio siūlai juos gaus. Aišku, aš parašiau iškart pasaulio siūlam, ar jūs iš vis planuojat turėti ar planuojat gauti. Taip sakė, planuojam, laukiam nuo tada, kai jūs mums apie juos papasakot. Tai, žodžiu, gerai sakau, viskas, laukiam kartu. Ir jau kai pasaulio siūlai įkėlė, žodžiu, story, kad kaip penktadienį, pirmadienį turi juos gauti, sakau, būkit žmonės, palikit man visus numerius iki 5 ir sakau, aš to jau pat atlėkiu juos susirinkti, nes man buvo tikrai labai baisu. Kai tu lauki, atrodo, kad laukia visi aplinkui. Tai man buvo labai baisu, kad aš liksiu ant ledo, nespėsiu užsisakyti ir taip toliau ir panašiai. Tai Ieva man, žodžiu, paliko mano numeriukus, kuriuo aš prašiau. Ir šeštadienį aš juos pasiėmiau. Tai dabar apie tos virbalus galvoju, aš pratęsiu kalbą toliau po to, kai jūs pažiūrėsit, ką aš jums vakar nufilmavau. Tai va, gero žiūrėjimo ir tada aš jau papasakosiu, ką aš iš tikrųjų apie juos galvoju. Fanta, pasisveikink. Kad jau prabudai, tai pasisveikink. Tai ką, mėly draugai, labą dieną, po 100 metų. Labas Fantytė ir tau, labas rytas, labas vakaras, labą dieną. Ir ką aš čia veikiu? Šiandieną aš turiu šeštadienį ir šiandieną aš turiu didžiulę šventę savo širdyje ir mezgiminėme pasaulyje. Tos šventės, kaip galit matyti, pavadinimas yra čiaugų kuots. Tai yra tie virbalai, kuriuos aš pamačiau, ko gero, bijau suklysti, bet gal dar vasaros pabaigoje, kaip naujiena vienoje, žodžiu, amerikiečių didžiulėje parodoje. Instagrame, žodžiu, jie buvo pasidalinę, kad čiaugų žada išleisti naujieną. Ir apie tą naujieną aš čia išzyziau visiems galvas, žodžiu. Manau, kad aš galiu drąsiai vadintis šitų kuotsų ambasadorių tarp mūsų mezgėjų, nes aš jau jų laukiau kaip nežinau ko. Ir ta išleidimo data ir nusikėlinėjo ir viską, bet ėmiau ir sulaukiau. Vakar jie pasiekė pasaulio siūlus, šiandien jie pasiekė mane. Tiksliau, šiandien aš juos pasiėmiau, nes vakar jau nebespėjau. Tai va, kaip galite matyti, papilnėjimas mano štai yra toksai čiaugų pasaulyje. Čia yra mano, žodžiu, čiaugų dėklas. Aš kaip ir sakiau, kad planuoju naują dėklą nusipirkti, dabar jau matau, kad čia jau pas mane bus kaip ir būtinybė. Ir pasižiūrim, kokius galiukus aš tų kuotsų čia pirkau. Pirkau šiaip visus iki 5 numerio. Nes didesnių nei 5 numerio mezgu itin retai ir tikrai turiu su kuo megzti reikalui esant. Tai va, tai pirkau 3,25, 3,5, 3,75, 4, 4,5 ir 5 numerio kubikus. Šiaip, kai jau susidomėjau mezgimu rimčiau, kai rimčiau pradėjau megzti, tai mano pirmieji virbalai parekomenduoti tuomet jau, sakykime, prakotusios mano draugaitės, Deimantė, tau linkėjimai. Žodžiu, ir buvo Knit-Pro kubikai metaliniai. Tai kubikais aš jau esu mezgus, turbūt esat mezgus ir ne viena iš jūsų, tai pažiūrėsim, kaip jie megs. Gal čia kartais bus tas variantas, kai virbalai mezga patys, arba kadangi tai yra naujiena, čia yra labai didelė motyvacija tiesiog megzti ir megzti jais. Atsimenat, kai vaikystėje, nežinau, ar jums tai būdavo,
Bet būdavo tas jausmas rugsėjį, jis nesitęsdavo ilgai, aš žinau, pripažįstu žodžiu, kai būdavo viskas nauja, kai buvo nauji sąsiuviniai, kai buvo nauji pieštukai, flomasteriai, parkeriai, kuprinės, sportinės aprangos, kokia būdavo motyvacija vien tik dėl to naujumo. Tai aš manau, kad šiuo atveju šičia irgi visą tai suveiks, pažiūrėsiu, pabandysiu, prisisuksiu, žodžiu, pamėgsiu ir pasidalinsiu. Atsinaujinau truputėlį savo vatirvalus, atsinaujinau ir šitą, žodžiu, minivalą kojinę megzti, nes sėkmingai, žodžiu, tenai esu palikusi to adapterio galiuką, tai atsinaujinau, kad turėčiau du reikalų esant, jeigu norėsiu megzti dvi kojinės kartu, pasiėmiau dar vieną, ko gero, einamiausią patį valą, 55 cm, kur padaro 80 cm virbalus, ir 35. 35 cm valas, tai čia padaro virbalus 60 cm. Mano tas valas yra dar vis pirktinis, o mano čia augau virbalam, jau žinokit, nežinau, kiek metų, nebeatsimenu. Atsimenu tą dieną, kaip aš pirkau, atsimenu visą istoriją, iš kur aš gavau netgi pinigų jam nusipirkti, bet neatsimenu, kada tai buvo. Tai žodžiu, toksai džiaugsmas, tikrai žinokit, džiaugiuosi be galo. Be galo, be krašto, labai nekantrauju išbandyti. Užbėgsiu įvykiam už akių. Procesą šiuo metu turiu, žinokite, tik vieną. Jisai pas mane čia yra krepšy ir čia yra vis dar šitas mano Megi kardiganas, kurio aš niekaip nesugebu pabaigti. Nes įsipaišo visokie nauji procesai. Tai apie virbalus, ko gero, čia jau viskas, tikrai pamesgusi pasidalinsiu savo tą tikrąją nuomonę, nes dar neišpakavau nei vienu. Ir prieš save galit matyti dvi poras kojinių. Pirmame šių metų video aš minėjau, kad mes su merginom sutarėm savo tokią daryti neoficialią kojinių dėžutę. Tai matot prieš save sausį ir vasarį. Dabar kas liečia sausį. Maniau, kad su sausio kojinėm striksiu juodai, nes turiu, žinokit, tokį prakeiksmą, nežinau, kam reikalas, bet dažniausiai, kai pas mus būna šitie brančai, Kaune, mes einame megzti, aš dažniausiai visada nešuosi kojinės megzti. Ir yra, žinokit, toksai prakeiksmas, aš jų niekada nepabaigiu. Tai yra pamesgu ir paskui grįžtu, nutrenkiu į kampą ir paskui radus išardau. Tai fantai irgi yra labai įdomu pasiklausyti, apie ką mes čia kalbam. Tai žodžiu, užmačia mano buvo tokia, kad pamegzti šiek tiek su kontrastinė spalva. Ir man toksai bzikas dėjo į galvą, liaudiškai tariant, ir žodžiu, aš sugalvojau, kad noriu tokio kaip akcento ir tą akcentą Fantite, žinau, katiniukai, aš žinau, kad tu myli mano mezginius, bet man labai reikia pafilmuoti, žinok. Katiniukai, gerutėlė mano, būk gera, pabūk dar čia. Tai ir žodžiu, kaip aš numezgiau, man norėjus tokio įdomesnio varianto. Fantite, užsidegsi su ta žvake, oi, nudegsi ūsus, tu žinok. Tai žodžiu, sugalvojau, kad vieną juostelę tuo geltonu ryškiu opal siūlų megsiu pradžioje kojinių ir paskui, kad megsiu prieš atskiriant, prieš pradedant siaurinti pirštų dalį. Tai kaip galit matyti, tokios tais kojinės pas mane ir gavus. Čia matau, kad yra kažkokios tokios. Fantite, sakai, nereikia rodyti žmonėm nieko, taip, reikia rodyti tik tave. Žinai, ką tu man dabar primeni? Dominikos Ramzį. Nežinau, aš tikiuosi, kad jūs irgi kaip aš mylit gyvūnus ir nepyksat už šitus žodžiu visus trukdžius. Bet Fantite, gal mes abidvi kažkaip susitarsim su tavim, kačiukai. Būk gerutė, leisk parodyt kojines iki pabaigos. Duok, aš ištrauksiu ir ant tavęs, aš jas rodo. Turiu pusmiltai dar ir nagai įsikabinu.
Tai va, tai žodžiu, pas mus žemynės šiek tiek dramos yra, tai va, nusimesgė tokios kojinės. Pilkas, žodžiu, siūlas, dvi geros, dvi išvirkščios, tada va, spalvotas ir toliau heliksas. Buvau baisiai pasilgus megzti heliksų, baisiai jau čia buvau pasilgus mezgimo tais 5 virbalais. Galiu dabar tvirtai garantuoti, kad 5 virbalais nemegsiu labai, labai ilgai. Tai va, tokios štai tai kojinės. Nu. Tai va, ir tada tos kojinės, ne, aišku, aš sakiau, kad aš, nesiseka man niekai pabaigti, žodžiu, tų kojinių, kurias aš nešuosi į brančą. Tai šitą kodą aš nulaužiau, šitą prakeiksmą aš įveikiau, kojinės aš numesgiau, bet šitas kojinės aš numesgiau, baigiau megzti vasario 1, man atrodo, buvo, bijau dabar sumeluot, sekmadienis, man atrodo, prieš 12 nakties. Tai kad manęs neištiktų ta pati istorija, kaip kad, žodžiu, su šitom kojinėm, kad aš čia nebaigčiau vasario 29, 30 ar 31, kurių nėra. Vasaris ir taip trumpas mėnuo, tai aš nieko nelaukus, žodžiu, pradėjau megzti iš karto vasario mėnesio kojinės. Dabar vasario mėnesio kojinės mes jau taip, žodžiu, sugalvom, kad mums būtų įdomiau, kad kiekvieną mėnesį mes kažkuri viena siūlysim temą. Tai vasario mėnuo teko Jurgitai, mezgamės 3, Dominika, Jurgita ir aš, tikrai manau žinot, žodžiu, žiūrit jų kanalus. Tai va, tai Jurgitos eilė buvo sugalvoti temą kojinėms ir jos tema buvo Scrappy Socks. Scrappy Socks tai vienas kojinės iš siūlų likučių, iš siūlų galiukų. Kaip po tokių labai mažiukų siūlų galiukų, aš prisipažinsiu, kad tikriausiai net neturiu išskyrus. Vat kaip galit matyti, jeigu žiūrit mane seniau, čia yra tie likučiai likę nuo vesto kojinių, kurias mezgėm vasarą. Ir kadangi tos vesto kojinės, va ten tai šitos kojinės buvo tikrai megztos iš siūlų galiukų, va ten tikrai buvo tos tikrosios Scrappy Socks. Nes mes tos siūlus kirpom. Mes daugiau juos karpėm, negu mes mezgėm jais. Tai va, tai žodžiu ir turėjau likučius, va štai tokius, žodžiu, nuo vesto kojinių ir štai taip. Paskui baltos likutis man liko nuo šitų kojinių, kaip man galite matyti, baltos spalvos čia labai daug nesusimesgė. Tai va, baltus siūlus pasiėmiau likusius nuo štai pilkų šitų kojinių ir likučius rankų dažymo siūlų pasiėmiau ir likusius nuo vesto kojinių. Ir šitaip man jos susidėliojo. Pradžioj dar galvojau lyg megzti kokias žakardinės, paskui sugalvojau, kad man vienos eilės žakardo yra per akis. Ir tai, va, įvykiau tą vienos eilės žakardą, tik tais, sakykim, čiurnos, nečiurnos dalyje. Sunku man su tais terminais lietuviškais mezgime. O po to jau man visai liko likučiai, aš jau išsidalinau po tokius mažulyčius kamoliukus ir paskui jau paleidau juosteles megzti. Nežinau, šiaip apsiavus ant kojos, man atrodo, tai yra vienas gražiausių mano turimų kojinių, nes tikriausiai dėl to, kad jos yra baltos. Nežinau kaip pas jūs, bet didelė dauguma kojinių mano yra baltos spalvos. Tai va, tokie mano 2 pabaigti procesai, čia yra, žinokit, dar ne viskas, dar aš turiu liemenę numezgusi, kurios kodinis pavadinimas yra močios liemenė. Parodysiu ją šiek tiek vėliau prisijungusi ir pačiom pirmom dienom sausio pradėjau megzti vyrui kašmyrinę kepurę, jinai irgi yra numegzta ir jau yra nešiojama, žodžiu, nes pačios matot, kas daros. Mes tampam, žodžiu, ledo šalis, kaip aš sakau, Elzai dėl Lietuvos gėdos jau nebūtų. Tai va, tai žodžiu, toksai mano prisijungimas šį kartelį, kaip aš sakau, šventė pas mane, einu, išsipakuosiu virbalus, susidėsiu į dėklą. Fanta, nežinau, ką jinai darys, bet jeigu galit girdėti, jinai labai smagiai savo murkia. Nežinau, ar girdisi ar ne. Nusižengsiu savo visom mitybom šiandieną ir viską, nes šiandien aš švenčiu. Kaip aš sakau, kam šventė yra nauja batelių pora, kam naujas paltas, kam kailiniai, kam naujas prabangus automobilis. Man šventė yra, kai aš nusiperku naują, galima sakyti, beveik rinkinį virbalų. O dar jeigu tai yra čiaugų ir taip ilgai aš jų laukiau. Tai vat, viskas aš patoginuosi, nežinau, ar pradėsiu ką nors naujo megzti, ar tęsiu megį. Tiesiog persisuksiu tuos kvadratinius virbalus vietoj dabartinių čiaugų apvalių ir, žodžiu, gersiu kavą ir valgysiu desertą.
Tai va, skanaus man, tikiuosi jūsų savaitgalis irgi geras, irgi mes giminės. Pas mane jau šeštadienio popietį, žodžiu, kaip galit matyti, visi pamaitinti ir visi ilsisi. Tai va, iki greito. Nepabėgant toli nuo Čiaugų Quads virbalų temos, ką aš galiu pasakyti? Mercedesas yra Afrikoje Mercedesas. Aš tai kartojau prieš tai, kartoju dabar ir tikėtina, kad nenustosiu kartoti niekada. Tai yra kokybė, kuri aišku kainuoja, bet vėlgi, ką aš galiu pasakyti, kur aš minėjau prieš tai, kad kur buvo iš ankstinis užsakymas jų, tai tenai galiukai kainuoja nuo 16 iki 22 eurų. Startas yra 16, ten jau didieji tie numeriai, visi 22 ir taip toliau ir panašiai. Kas pas pasaulio siūlus, vėlgi didžiulis pliusas jiem, tai yra krikščioniškos, žmogiškos, normalios kainos. Adekvačios kainos. Pas pasaulio siūlus, bent jau mano numeriai iki 5 numerio kainavo, arba ten be 1 ar be 5 centų, dabar jau nebeatsimenu, 14 eurų arba 15 eurų. Nežinau, matematinės išvados pasidarykite pačios, kur verta jums pirkti. Tai va. Ir ką? Ir aš vakar minėjau, kad lyg norėčiau pradėti naują procesą, bet aš tikrai nuoširdžiai, man šiuo metu yra labai sunku pačiai sugalvoti, ką aš noriu megzti. Manau, kad aš vėl pradėsiu kažko ieškoti internete, ką aš galiu megzti. Kadangi naujo proceso aš nemezgiau, tai prisisukau galiukus 4 ir 325. Aš jau esu minėjus, kad aš mezgu nesveikai ir žodžiu, kas eilę persisukinėjau juos, kad man paduodantis virbalas būtų mažesnio numerio, mezgantis didesnio. Tai va, grįžtam prie tos Čiaugų Quads temos, ką aš galiu pasakyti. Tai yra tobula. Tai yra absoliučiai tobula. Sujungimo vietos absoliučiai nesijaučia. Perėjimo nuo šitos vietos sriegis, kur yra prie virbalo, tai yra absoliučiai nejaučiama. Lengvumo svorio prasme jie nesijaučia ranko. Bet sakiau, pasversiu aš juos, bet atleiskit, nepasvėriau. Gal kitam video mes juos pasisversim. Megzti su jais yra labai patogu. Galiukas pats virbalo yra man tobulo smailumo. Nežinau, aš tikriausiai nenustosiu niekada mylėti ir gerbti Čiaugų kaip brendo už tai, ką jie daro ir kaip jie daro. Tai va, tai žodžiu,
Jeigu norit save pradžiuginti kažkokiais naujais mezgimo įrankiais, jeigu mėgstat metalinius virbalus, taip kaip aš, mano rekomendacijos. Pasidarykit savo dovaną, pabandykit bent vieną numeriuką. Tik man dar labai vienintelis gailestis yra, kad jų nėra mažesnio numerio negu 3,25. Aš tikrai labai mielai galėčiau megzti kojines ir galimai aš jas megsiu tik iš storesnių siūlų su šitais virbalais. Bet jeigu jie ateityje, pavyzdžiui, sugalvotų pagaminti mažesnius numerius, tarkim 2,5, 2,75, 3, aš būsiu pirma, kuris stovėsiu, žodžiu, eilėje ir juos įsigysiu. Tai va. Tai tokie reikalai, tai kaip ir matot, kažko tokio labai stebuklingo nelabai įvyko. Šiandien aš jau turiu sekmadienio gerą popietę. Planas mano šiandienos buvo tiesiog bomžauti namuose, naminiuose treninguose, žodžiu, ir megzti, bet vyras išsitempė mus į gamtą, nes tikrai aš jau jaučiu pagal socialinius tinklus, kad gal mes jau pradedam netgi šiek tiek pykti ant tos žiemos, bet jūs pripažinkit, kad akims, ne kūnui, kai mums labai šalta, kai neužsikuria mašinos, kai yra slidus keliai, baisu važiuoti ir taip toliau ir panašiai, atmetus šitos visus nepatogumus, akim grožis yra neišpasakytas. Ir aš manau, kad šiame video aš jau jums įdėjau tų žiemiškų žodžių vaizdelių, kuriuos matė mano akis ir man labai norėjosi pasidalinti jais su jumis. Ir dabar ką? Bevažinėjant po šitus gražius žiemiškus vaizdelius, kilo man tokia mintis. Aš kaip ir visa kita likusi Lietuvos dalis, kuri jau laukia pavasario, galvoju, pradėsiu manifestuoti per mezginius. Ką tai reiškia? Galvoju, kad gal jau man užtenka tų visų vilnonių, mezginių per šią žiemą, šitų storulių, visų visko. Galvoju, kad man reikia dabar nuspręsti, ką aš galiu nusimegzti artėjančiam pavasariui. Nežinau dar net iš kokių siūlų aš noriu nusimegzti, maždaug įsivaizduoju, ką aš noriu nusimegzti. Būtinai parodysiu sekančiuose video. Bet sakau, man dabar reikia apsispręsti su siūlais ir jų sudėtim. Grinai iš medvilnės ten megzti aš nenoriu, nes medvilnė pati iš savęs yra labai kietas pluoštas. Galvoju, kad gal reiktų rinktis kokį nors medvilnės šilko derinį, medvilnės su čiučiutuku, kai būna kartais medvilnė, su šiek tiek ar kašmyro, ar šilko, ar tą pačią gal viskozę. Žinokit, neįsivaizduoju, bet manau, kad aš užsiimsiu šitų darbų, išsirinkti pluoštą savo būsimam manifestaciniam megztiniui. Tai turiu tokį modelį, kurį jau noriu kuris laikas nusimegzti ir niekaip mano rankos iki jo neprieina. Tai galvoju, kad būtų pats tas nusimegzti pavasarinį megztinuką. Tai daugiau kaip ir pirkinių apart virbalų ir to 100 gramio kašmyro, žinokit, kaip ir neturėjau. Dabar jau matau, kad, minėjau pirmame video, kad man reikia naujo virbalų dėklo. Galvoju, kad jau man jo tikrai labai reikia. Ne tik aš jau jo noriu, bet jau man jo ir reikia, nes mano virbalų atsargos pasipildė. Tai žinokit, šiam kartui ko gero. Tiek, nežinau, pasakokit, kaip jūs leidžiat šitas šaltas, snieguotas žiemos dienas. Ar jums patinka žiema, ar jūs esate žiemos gerbėjai, gal kaip tik jūs nenorit, kad jinai pasibaigtų, nes jūs kaifuojat nuo šito viso žiemiško oro. Tai man bus labai smagu ir įdomu sužinoti. Tarp kitko, ačiū visiems, kurios pasisakėt dėl tiesioginių video. Aš šitą mintį išdrįsau praeitame video paleisti į pasaulį, bet kol kas neišdrįstu to padaryti praktikoje. Tai toksai mažas, žodžiu, atnaujinimas apie tai. Gal kada nors aš išdrįsiu artimiausiai ateityje. Dar vis tiek, kol žiema, kol neprasidėjo ten aktyvios mūsų kažkokios, nežinau, kelionės į šiltus kraštus ir viską. Ir galvoju, kad gal kada nors aš išdrįsiu, tarkim,
YouTube išeiti į tiesioginę transliaciją. Bet apie tai aš būtinai iš anksto pranešiu, nes man tikrai nesinorėtų vienai su savim kalbėtis. Tai va, man labai būtų smagu, jeigu ir jūs ateitumėt, bet aš tikrai pranešiu. Aš manau, kad tai bus kažkurį savaitgalį. Aišku, ko gero nesekantį, nes pas mus Valentino diena. Tarp kitko, ar žinot, kad Valentino diena, tarkim, skandinavų šalyse yra ne įsimylėjėlių, nemylimųjų, bet tiesiog draugų diena. Tai va, man atrodo, kad aš turiu žiūrinčių mane labai ir labai daug draugų. Tai va, tai žodžiu, tikrai sakau, kai jau nuspręsiu, sugalvosiu, išdrįsiu, susikaupsiu, aš nesu kokius žmogus tikrai, bet va, išeiti į tiesioginę transliaciją šiek tiek kinkos dreba, pripažinsiu. Tai kągi, ačiū dar kartą, kad žiūrit, ačiū, kad komentuojat, laukiu jūsų komentaruose, susirašysim. O su jumis atsisveikinu iki sekančio savo video. Iki!